Čekija. Gatvės pavadinimą reikėtų jau žinoti, kur gyveni. Esu Laura Jankauskaitė Jurevičienė, Kauno technologijos universiteto statybos ir architektūros fakulteto dėstytoja. Čia kartu su kolegė Jurga dar vykdome projektą Genius Loci, kurį vykdo Šančių bendruomenė kartu su partneriais. Tai mūsų universitetas yra vienas iš partnerių. Ir šiuo metu čia organizuojame vadinamas tokias dabarties dirbtuves arba sociotopų dirbtuves, kuriuose visi, kurie čia ateina, gali tiesiog pažymėti dažniausiai lankomiausias vietas, tai yra viešas erdves, kuriuose jie lankosi, arba jie gali pažymėti, kaip dažnai čia lankosi, tai vienas per savaitę, per mėnesį, vieną kartą į metus, arba pažymėti, kokiu būdu jie čia dažniausiai pro Šančius eina, važiuoja, keliauja, kuriomis gatvėmis ir kuriomis erdvėmis. Visas projektas vyksta jau antri metai, iš viso turėtų vykti 3 metus. Vienus metus mes kūrėme atminties žemėlapį, rinkome informaciją apie, kur žmonės dažniausiai turi kažkokių svarbių įvykių, kuriuos atsimena, arba kažkokių istorijų, pasakojimų ir kitokių faktų. Turėjome metus apie dabarties dirbtuves, tai yra tai, kas yra čia, tai iš tikrųjų, kur žmonės lankosi, tos šiandieną svarbiausios vietos žmonėms šios teritorijos gyventojams. Ir bus etapas, kada kursime bendrą viziją. Tai yra, kokią tą urbanistinę, architektūrinę Šančių viziją gyventojai mato. Tame žemėlapyje galime pamatyti, kaip kiekvienas dalyvis, kuris čia ateina, paima tiesiog smygtuką ir gali pažymėti vietą, kurioje dažniausiai lankosi. Išsirenka, sakysime, Jozapavičiaus prospekte, pakrantėje ar kitose erdvėse, smeigia smygtuką ir sužymi savo maršrutą. Tai mes kuriam tokį voratinklį, kuriame matome erdves, kurios užpildo visą Šančių teritoriją ir kur dažniausiai žmonės lankosi. Tai čia iš tikrųjų toksai vizualus pateikimas lankytinų vietų.